vykstame į Raudonę, nedidelį miestelį Jurbarko rajone. Būtent čia yra dar viena įspūdinga Lietuvos pilis. Tai Raudonės pilis. Raudonės pilis išties įspūdinga, raudonų plytų, rezidencinė pilis ant aukšto Nemuno šlaito, garsėjanti bokštais, parkų, panoraminiais vaizdais ir, žinoma, karališka atmosfera. Reikia pasakyti, kad tai yra vienas lankomiausių Jurbarko rajono objektų, kasmet pritraukiantis 10 000 lankytojų. Taigi šiandien atvykome į dar vieną Lietuvos pilį, būtent Raudonę. Raudonės miestelyje ant Nemuno kranto prie Nemuno yra Raudonės pilis. Puiki pilis, Lietuvos pilis, gerai išsilaikiusi. Kaip tik už manęs ir matome Raudonės pilį. Na, kodėl Raudonės, galima pasakyti gana paprastai. Pilis sumūryta iš raudonų plytų, taip pat ir bokštas su kuorais, į kurį galima užlipti, galima apžiūrėti. Na, pilyje be abejo yra tam tikrų eksponatų, ekspozicijų, jų nėra gausu, tačiau vis tik tai yra daug įdomių dalykų. Na, pilis gana sena ir buvo paprastai statoma kovoms prieš kryžiuočius, tačiau po Žalgirio mūšio tokių pilių reikšmė praktiškai sumenko ir pilis neteko savo pirminio vaidmens, žinoma. Iki pat 2018 metų pilyje veikė Raudonės pagrindinė mokykla. Tai taip pat įdomus faktas. Na ir jau po 2018 metų mokyklos čia nėra. Yra tiesiog visas Raudonės pilies kompleksas, kur galima atvykti, pažiūrėti, susipažinti su istoriniais dalykais. Na ir taip pat yra netoli, šalia pilies yra malūnas, na ir kiti įdomus lankytini objektai. Taip, kad tikrai pravartu atvykti ir susipažinti su šia Lietuvos puikia pili. Iš pirmo žvilgsnio jie atrodo lyg tikra viduramžių tvirtovė. Raudonos plytos, bokštai, dantyti kuorai ir vaizdas į Nemuną, nuo kurio sunku atitraukti akis. Tačiau Raudonės pilies istorija nėra tokia paprasta. Šios vietos praeitis siekia dar kovų su kryžiuočiais laikus. 14 amžiuje Nemuno pakrantės buvo viena svarbiausių Lietuvos gynybos linijų. Čia vyrė kovos, kilo medinės pilys, o kryžiuočiai bandė įsitvirtinti prie Nemuno. Su Raudonės apylinkėmis siejamos vadinamosios Bajerburgo pilys, kryžiuočių pastatyti įtvirtinimai, kurie turėjo tapti atramos punktais jų žygiuose į Lietuvą. Tačiau dabartinė Raudonės pilis, kurią matome šiandien, atsirado gerokai vėliau, būtent 16 amžiaus pabaigoje. Ją pasistatė turtingas didikas ir miško pirklys Krišpinas Kiršenšteinas. Tuo metu Nemunas buvo tarsi didysis prekybos kelias, juo plukdyta mediena, prekės keliavo žmonės. Tad vieta piliai buvo pasirinkta neatsitiktinai, aukštai virš upės, matoma iš toli ir puikiai tinkama didingai rezidencijai. Taigi einame į pilį ir bandysime ją apžiūrėti. Na, reikia pasakyti, kad nors pilis turėjo gynybinių bruožų, tai yra bokštus, storas sienas, šaudymo angas, ji buvo ne tik tvirtovė. Tai buvo gyvenamoji rezidencija, išties dvaras. Čia derėjo prabanga, valdžia ir renesanso epochos skonis. Na, raudonos plytos tapo jos išskirtiniu ženklu, o bokštai iki šiol suteikė piliai pasakišką, beveik karališką vaizdą. Per šimtmečius pilis, žinoma, keitė šeimininkus, degė, buvo perstatoma ir gražinama. 18 amžiuje ji priklausė Olenskiams, vėliau atiteko Zubovams, o 19 amžiuje buvo rekonstruota ir įgavo neogotikos bruožų. Būtent tada pilis dar labiau priartėjo prie to romantiško vaizdo, kurį šiandien dažnai įsivaizduojame išgirdę žodį pilis.
Tačiau Raudonės istorijoje buvo ir dramatiškų akimirkų. Per Pirmąjį pasaulinį karą pilis buvo nusiaubta, o Antrojo pasaulinio karo pabaigoje 1944 metais vokiečių kariuomenė susprogdino didįjį pilies bokštą. Sprogimas smarkiai apgadino ir pietinį korpusą. Atrodė, kad dalis pilies istorijos gali likti tik prisiminimuose. Vis dėlto Raudonės pilis buvo atstatyta. Po karo čia įsikūrė mokykla ir daugelį metų pilies menės bei koridoriai prisipildydavo ne didikų pokalbių, o vaikų balsų. Tai labai graži šios vietos istorijos dalis. Pilis, kuri kadaise simbolizavo valdžią ir turtą, vėliau tapo mokymosi, bendruomenės ir kasdienio gyvenimo vieta. Mokykla, kaip jau minėjome, veikė iki 2018 metų. Raudonės pilis šiandien gyvena ne tik savo istoriją, bet ir parodomis, kurios lankytojams leidžia pilį patirti iš vidaus. Ypač įspūdingas akcentas paskutinės vakarienės scena įrengta vienoje iš pilies menių. Ši instaliacija primena vieną garsiausių pasaulio meno kūrinių, būtent Leonardo da Vinci paskutinę vakarienę. Originalus kūrinys, kaip žinia, buvo nutapytas 15 amžiaus pabaigoje Milane, Santa Marija delle Grazie vienuolyno valgomajame. Jame vaizduojama dramatiška akimirka, kai Jėzus su apaštalais sėdi prie bendro stalo, o žinia apie būsimą išdavystę pakeičia visų veidus, gestus ir nuotaiką. Raudonės pilyje ši scena tampa ne tik meno priminimu, bet ir ypatinga patirtimi. Kaip jau minėjome, pirmosios pilys Nemuno pakrantėje, statytos dar apie 1300 metus, kaip kovų su kryžiuočiais gynybiniai postai. Po Žalgirio mūšio jų svarba sunyko, tačiau pilys atgimė 16–17 amžiuose, kai Nemunas tapo prekybos keliu. Raudonės pilis būtent yra priskiriama tokioms antrosios kartos reprezentacinėms Panemunės pilims. Raudonės pilis, kaip jau sakėme, įkurta Jurbarko rajone, tai vienas iš nedaugelio Renesanso epochos architektūrinių paminklų Lietuvoje. Pilies išvaizda išsiskiria raudonais mūrais, kas išties labai atitinka jos pavadinimą. O istoriją įtakojo gaisrai ir dažnai besikeičiantis savininkai bei besikeičiančios istorinės aplinkybės. Tačiau pilies grožis Raudonės miestelį garsina jau daugiau nei 400 metų. Neabejotina, kad ši pilis ne tik žavi savo architektūrą, bet ir saugo šimtmečių istoriją, paslaptis ir legendas, kurios iki šiol traukia tiek vietinius turistus, tiek užsienio svečius. Vienas įspūdingiausių Raudonės pilies akcentų jos bokštas, į kurį gali užlipti ir lankytojai. Iš apačios jis atrodo didingai, bet tikras įspūdis prasideda tada, kai pradedame kilti aukštyn. Laiptelis po laiptelio paliekame pilies kiemą apačioje, o kartu tarsi kylame per skirtingus istorijos sluoksnius. Raudonės pilies bokšto aukštis siekia 33,5 metro, o jo viršuje įrengta apžvalgos aikštelė. Iš čia atsiveria nuostabus Raudonės apylinkių vaizdai. Ypač įdomu tai, kad bokštas, kurį matome šiandien, yra atstatytas Antrojo pasaulinio karo pabaigoje, kaip jau minėjome. Traukdamėsi vokiečių kariai susprogdino didįjį pilies bokštą, o pilis smarkiai nukentėjo. Vėliau bokštas buvo atkurtas, todėl šiandien jis yra ne tik apžvalgos vieta, bet ir pilies atgimimo simbolis. Pačioje pilis atrodo kaip išties gražus istorinis pastatas, o užlipus į viršų jie atsiskleidžia visiškai kitaip, kaip Nemuno slėnio sargybinė, jau kelius šimtmečius stebinti šį kraštą.
Kaip jau minėjome, po antrojo pasaulinio karo Raudonės pilis buvo atstatyta ir pritaikyta švietimui. Daugelį metų čia veikia Raudonės pagrindinė mokykla. Mokykla pilyje. Skamba išties kaip eilutė iš Hario Poterio knygos ar filmo. Dabar čia galima apžiūrėti tuo metu eksponuojamas parodas, aplankyti pilyje vykstančią mugę, įsigyti įvairių suvenyrų. Tiesa, patekti galima tik į pirmąjį aukštą, kitose aukštose matyt tebevyksta atnaujinimo darbai. Raudonės pilies parkas tai ne tik graži vieta pasivaikščioti, bet ir taip pat svarbi viso pilies komplekso dalis. Parkas driekiasi aplink pilį ant aukšto Nemuno šlaito, todėl čia nuolat jaučiamas ypatingas ryšys su upe ir Panemunės kraštovaizdžiu. Einant takais atsiveria vaizdai į pilį, senus medžius, alėjas ir Nemuno apylinkės. Yra manoma, kad parkas prie Raudonės pilies pradėtas formuoti dar 16 amžiaus pabaigoje kartu su pačia pilimi. Vėliau jis buvo plečiamas ir pertvarkomas, atsirado nauji takai, alėjos, tvenkiniai, apžvalgos vietos ir žinoma įvairūs želdiniai. XIX amžiuje parkas įgavo romantiškesnį vaizdą, čia buvo sodinami retesni medžiai, formuojamos erdvės pasivaikščiojimams ir poilsiui. Parke yra ir smagių lankytojų traukos vietų, viena jų didelis medinis sostas, kuriame galima prisėsti, nusifotografuoti ir bent trumpam pasijusti pilies valdovų. Tokie akcentai žinoma suteikia parkui žaismingumo. Čia galima ir pasivaikščioti, sustoti apžvalgos vietose, pasigrožėti Nemuno kraštovaizdžiu ir pajusti, kodėl ši vieta jau kelis šimtmečius traukia žmones. Raudonės pilis nėra klasikinė viduramžių gynybinė pilis su uždaru kiemu iš visų pusių. Tai rezidencinė pilis, didikų gyvenamasis rūmas, turėjęs ir reprezentacinę, ir ūkinę bei gynybinę paskirtį. Pilies planas primena U raidę, pastatą sudaro 3 pagrindiniai korpusai, pietinis, rytinis ir šiaurinis. Jie išsidėstė aplink pusiau uždarą vidinį kiemą. Toks išplanavimas labai patogus rezidencijai. Iš pradžių Raudonės pilį sudarė 2 pagrindiniai korpusai, pietinis korpusas buvo gyvenamasis ir reprezentacinis, o šiaurinis labiau ūkinės paskirties. Abu korpusus jungė mūrinės sienos su šaudymo angomis, todėl ankstyvoji pilis turėjo ir gynybinių bruožų. Vėliau 17 amžiaus antroje pusėje prie rytinės pusės buvo pastatytas dar vienas gyvenamasis korpusas ir pilies planas pasikeitė, jie tapo 3 korpusų ansambliu. Didysis bokštas svarbiausias pilies vertikalus akcentas, jo aukštis siekia 33,5 metro, todėl jis matomas iš tolo Panemunės kraštovaizdė net 10-15 km spinduliu. Šis bokštas ne tik puošia pilį, bet ir suteikia jai simbolinį sargybinio įvaizdį. Raudonės pilies parke yra vieta, kuri primena ne tik gamtos, bet ir legendų istoriją, tai Gedimino ąžuolas. Pasakojama, kad po šio seno ąžuolo vykdamas į Veliuoną paskutinį kartą pietavo Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas. Tai daugiau legenda negu tiksliai įrodytas istorinis faktas, bet būtent tokios istorijos suteikia parkui paslaptingumo ir gyvumo. Nors nuvirtęs jau 300 metų senumo medis yra išbrauktas iš Lietuvos gamtos paveldo objektų, tačiau jis vis dar yra patrauklus vietos gyventojams ir turistams. Taigi apžiūrėję pilį, dar šiek tiek pasižvalgysime ir po miestelį. Raudonė nedidelis, tačiau itin jaukus Panemunės miestelis Jurbarko rajone, įsikūręs dešiniajame Nemuno krante. Raudonė įsikūrusi Nemuno terasose, todėl miestelio kraštovaizdis nėra lygus ir nuobodus.
Čia galima pajusti, kaip Nemunas formavo visą vietovę, nes vienur atsiveria aukštesni šlaitai, kitur ramesnės gyvenvietės erdvės, takai ir žaluma. Per miestelį teka Raudonės upelis, kuris galiausiai įteka į Nemuną. Miestelyje yra ir Švenčiausio Jėzaus širdies bažnyčia. Ji papildo Raudonės vaizdą ir primena, kad ši vieta svarbi ne tik keliautojams, bet ir vietos bendruomeniai. Čia veikia bendruomenės namai, biblioteka, vyksta kultūrinis gyvenimas, o miestelio žmonės itin saugo savo krašto tapatybę. Praeityje Raudonė neturėjo nei savivaldos teisių, nei herbo, bet vietovę išgarsino Raudonės pilis. Kaip jau minėta, pastatyta dar 16 amžiuje. O šiandien čia gyvena maždaug 400 gyventojų. Aplankėme dar vieną Lietuvos pilį, Raudonės pilį, stūksančią ant aukšto Nemuno šlaito. Nors išlikusių pilių Lietuvoje nėra labai daug, kiekviena jų pasakoja savitą istoriją. Vienas primena kovas ir gynybą, kitos didikų gyvenimo, kultūrą, architektūrą ir laikus, kai pilys buvo ne tik tvirtovės, bet ir svarbus krašto centrai. Raudonės pilis tai dar vienas gražus įrodymas, kad keliaujant po Lietuvą galima atrasti vietų, kurios nustebina, sudomina ir leidžia į praeitį pažvelgti gyvai. Mūsų kelionė po Lietuvos ir ne tik pilis tęsiasi. Iki kitų istorinių atradimų.